diena visiems mūsų kanalo žiūrovams. Sveiki, bičiuliai. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Dabar svarbi žinia. Tie, kurie mane pažįsta, žino, kas aš, o tie, kurie manęs nepažįsta, tai pasakysiu. Mano vardas Gintaras ir aš esu šio kulinarinio kanalo įkūrėjas. O čia yra mano draugas Kaktusas, kuris neatlaikė žiemos. Jeigu norite, kad šis kanalas būtų kaip šis kaktusas, tai jums daryti nieko nereikia. Tiesiog nežiūrite, nelaikinat, ne jokių komentarų nededat ir nesidalinate šio video. Ir aplamai, išsiprenumeruojate. Mūsų yra 10 tūkstančių prenumeratorių, o video žiūri 600. Tai ką veikia kiti? O jeigu jūs norite, kad šis kanalas gyvuotų, klestėtų ir žydėtų, jūs džiugytų, tai nepagailėkite. Patinka, nepagailėkite komentarų, dalinkitės šio video ir jeigu nesate užsiprenumeravę šio kanalo, būtinai tai padarykite nedelsant. Tokiu būdu auks mūsų peržiūrų skaičius ir YouTube algoritmas mus kels į viršų ir visa tai padės kanalui vystytis. Gerai, gana čia skūstis. Mūsų kanale jau labai seniai matėme Dainių Šliką, kuris drebina socialinius tinklus savo skaniais valgiais ir jį jau pastebėjo net žiniasklaida. Taigi, šiandien keliaujam pas Dainių ir pažiūrėkime, kokį video receptą jis mums parodys. Sveiki, Vyriškos virtuvės gerbėjai. Šiandien oras ne kažką, tai sugalvojau padaryti troškinuką. Puodą kaitinsim. Tokio oro kaip tik ir norisi kažko tokio aštraus, šilto ir vyriško. Aliejų pasikaitot. Dėsiu mėsytę. Įvyriau sultinuką jautinos, šitą širšką. Tai dar turiu čerizo dešros ir parūkytų dešrelį damesnį dėl damesnio skonio. Mėsim pipirų saldvos. Paprikos. Ai, kaip pakvipo gerai. Kiputis. Dar prie skoniukų. Ir čili fleiko dėl aštrumą. Viską pramaišom. Ai, kaip kvepia. Česnako. Nu ką, po truputį dėsim daržovės. Oda, paprika, morka. Baklažanus dėsim po truputį biškį vėliau. Aliejų dedam. Taip labai geras prasleimo pirštinės, kurias naudoju, kad nebūtų karštas. Pažiūrėkit tokias spalvos. Taip ir kvepia pavasarį. Šiuo savo reikalais užsijėmės. O mes darom savo. Atėjo laikas nepilti sultinuką. O dabar jau galėsim ir baklažaną dėti. Viską permaišom.
atėjo laikas įmesti bulvytės. Čia yra mažos bulvytės tokios mini. Šviežios. Viskas tegu troškinasi, paskui pasižiūrėsim prieskonis ir druską susireguliuosim. Oi, kaip kvepia skaniai. Taip, dabar dadėsim pomidorų. Tokie smulkinti pomidorai. Labai tiks prie mūsų troškinio. Maišom. Ir vėl troškinam. O ką, patikrinam. Dar prieš pabaigą įdėsim raudonųjų pupelių. Ir liks tik tai pabaigai petražolės. Padėti. Ir bus nuostabaus skonio troškinukas. Oi, kaip skaniai kvepia. Taja, skanu. Bus labai skanu. Sudėsim petražolių. Pagražintų viską ir žaloma niekada nemaišo. Pabaigai dar biškį per patikrinam prieskonius. Oras šaltas, norėtųsi biškį štrumo. Ir paliksim uodą, kad galutinai sutraškinam. Pradėtų biškį jau tirštėt. Viskas, labai gražiai atrodo. Bet pabaigai dangčiau puodo nededam, tik taip uždarom. Va, atėjo laikas troškinukui. Ai, kaip skaniai. Eisim ragauti.